Esam Skrodenių šeima, įsikūrę Verpenos kaime, auginame uogas ir daržoves. Auginame braškes, česnakus, turime gervuogių, šilauogių, šparagų. Didžiausias plotas tai yra braškynas, apima apie 1,5 hektaro. Toliau sekantis plotas, kas iš didesnių, tai būtų česnakai, apie hektarą. Ir visos kitos smulkmenos, sakykime, ten po keliasdešimt arų tik tai. Istorija tokia, kad teko padirbėti sunkvežimių vairuotojais, daug pakeliavant po Europą, vežiojant pagrindę, sakykime, vaisius, uogas ir daržoves. Gal ir tas pastumėjo į tą uogininkystę, teko kažkaip apsispręsti, ar likti prie vairuotojos duonos, ar kažką tai galvoti savo. Linkę buvom grįžti į namus. Gavom Europos paramą jaunojo ūkio, smulkiojo ūkio įsikūrimui, pasinaudojom paramą. Tai truputį palengvino tą visą, sakykime, pradžią. Už paramą įsigijom traktorių, dalį laistymo sistemos įsigijom. Be laistymo, iš pradžių bandėm auginti be laistymo, bet po to supratom, kad braškės be laistymo nelabai. Tai laistymo sistema. Šiaudų klotuvą, kad palengvinti irgi darbą, mažiau rankinio darbo būtų, kad greičiau viskas įvyktų. Mes vadiname, sakykime, Skrodenių šeimos ūkis, tai mes dirbame visa šeima. Nuo ankstaus pavasario iki vėlyvos rudens. Tai kiek įmanoma stengiamės apsidirbti viską patys. Dažniausiai jau nebeapsidirbam, kaip yra derlius. Derliaus nuėmimui tų, sakykime, žmogiukų turim. Nes jau savom jėgom neįmanoma to derliaus nuimti, nes vis tiek kiekiai susidaro didesni. Pagrindinė prekyba mūsų viskas yra iš ūkio. Turim savitarnos kioskelį, kuris iš pradžių pavasarį dirba kaip savitarnos kioskelis, nes tų kiekių nėra didesnių. O kai prasideda tas pats pikas uogų, tai jau savitarnos turgelis nebelabai teisinasi, nes nespėjai papildyti. Tai jau dirba mama, viską realizuojam čia vietoj. Savitarnos turgelio principas yra toks, kad prasideda pirma mūsų produkcija, ką užauginam, ar tai svogūnų laiškai, ar tai šparagai, tai sufasuoti, nešami į savitarnos turgelį, atvažiuoja žmogus, kas patinka, tą nusiperka, įmeta pinigėlius ir išvažiuoja patenkinti. tą naujovę, sakykime, parsivežėm iš Europos. Ta mintis kilo, kad mes lietuviai irgi esam jau protingi, jau esam civilizuota valstybė, tai mes apie tuos, sakykime, pašalinius neigiamus dalykus net negalvojom, nes manom, kad žmonės yra išsilavinę ir gali šitą dalyką priimti, nes mes išeinam į laukus dirbti ir stovėti ten dėl tų kelių produkcijos ryšulėlių prekyboje, tai neturim laiko, tai va tas ir išėjo, kad gali žmonės patys apsitarnauti ir nereikia laukti, kol kas ateis, ar ten kažką paduosi, ar ką. Smagiausiai tai, kaip buvę klientai sugrįžta kitą sezoną vėl ir skambina ir klausia, kada tų uogų jau turėsit. Ir mes čia šaldymui, mes čia šviežių, mes čia šventėm bugerą parinkti ant tų gražesnių, tai labai malonu. Ir tas Facebookas atspindi, sakykime, ir tie komentarai, aišku, turim visokių tų komentarų, jų visada buvo ir bus visokiausių, bet šiaip atsiliepimų iš žmonių sulaukiam tikrai daug, gražių, ir tie atsiliepimai tikriausiai ne veltui. Esam gal tokie augintojai ne urmininkai, mes gal tokie daugiau kokybiškesni į kokybę linkę. Tai mūsų tas toks tikslas, geriau ne urmo, o geriau kokybės pateikti žmogui. Tai stengiamės, kad žmogus gautų kokybišką, šviežų produktą ir žinoma skanų.